Sveiki, Kupiškėnų studijos laidos savaitės žiūrovai. Kovo 5 dieną, ketvirtadienį, 9 val. Savivaldybės administracijos posėdžių salėje vyko rajono savivaldybės tarybos posėdis, kuriame buvo svarstytas klausimas dėl pritarimo susitarimui dėl Kupiškio rajono savivaldybės ir uždarosios akcinės bendrovės Dominax investicijų. Tarybos posėdyje dalyvavo 20 iš 24 tarybos narių, kurie vienbalsiai pritarė susitarimui dėl bendrovės Dominax investicijų Kupiškio rajone. Šioje laidoje matysite. Baigėsi 2015 metų Lietuvos Respublikos savivaldybių tarybų ir mero rinkimų pirmas etapas. Prano Mašylio 10 namo bendrijoje, kuri priklauso Sūkį kaiminystė grupiai, organizuotas susirinkimas. Kupiškio rajono policijos komisariatas organizavo Panevėžio apskrities policininkų poledinės žuklės varžybas. Kultūros centro vitražų salėje buvo apdovanoti geriausi Kupiškio rajono sportininkai. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos renginiai Kupiškyje. Kovo 11 dieną, trečiadienį, 10 val. 30 min. Valstybinės vėliavos pakelimo ceremonija Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštėje. 11 val. Šventos mišios už Lietuvos žmonės. Kovo 11-osios akto signatarus Kupiškio Kristaus žengimo į dangų bažnyčioje. 12.30 Vidmanto Zarėkos kūrybos darbų parodos atidarymas Kupiškio kultūros centro foje. 13 val. Šventinis minėjimas Kupiškio kultūros centro didžiojoje salėje. Panevėžio krašto meno kolektyvų koncertas dalyvauja šokio ansamblis Grandinėlė, vadovė Zita Rimkuvienė, Naujamiesčio tautinių instrumentų orkestras Žilvitis, vadovai Asta ir Audrius Derviniai. Rinkimų dieną apsilankėme Kupiškio miesto ir rajono rinkimų apylinkėse. Baigėsi 2015 metų Lietuvos Respublikos savivaldybių tarybų rinkimų ir mero rinkimų pirmasis etapas. Rinkimų dieną apsilankėme Kupiškio miesto ir rajono rinkimų apylinkėse ir kalbinome nešančius savo balsus atiduoti rajono gyventojus. Apylinkėse triusiai įgalioti žmonės keitė vieni kitus stebėtojai. Kupiškio mieste galima buvo matyti baltosius pirštinės savanorius, kurie žiūrėjo, ar nėra pažeidžiamas rinkimo agitacijos draudimas šeštadienio naktį, taip pat galimi kiti rinkimų tvarkos pažeidimai. Aš manau, kad keisti tikrai reikėtų. Daugiau jaunimo išrinkti, tai būtų turbūt tikrai kitoks požiūris į viską. Naujo mero reikia, kad pakeistų. Taip, reikia naujo mero. Ir rinksime naujo mero. Naujo gamyklą. Naujų darbo vietų. Naujų darbo užimtumo. Sveikatos užtikrinimo. Senioram geros padėties. Gerontologija būdavo. Žodžiu, rinkimas ateina su optimizmu. Su optimizmu, kad nauja šluota geriau šluoja, negu buvusia nauja. Tiek te galiu pasakyti. Aš sakau, kad ir buvusi senoji tikrai daug padarė. Vat einam dabar, šalyt vis gerą. Nei vandens ant tilto, nei tenai dobių, nieko. Irgi gerai. A kodėl mes nesakom, renovuojamas vienas namas, kitas namas, bus daugiau. Viskas gerai ir bus geriau. Tai visą laiką tikimės, kad išpildi savo pažadus rinkiminius. Ir nepamirš, ką pažadėjo. Palyginus su kitais metais, žmonės žymiai aktyvesni, tikrai aktyviau ateina. Bet šiemet ir toks sudėtingesnis balsavimas, reikia ir reitinguoti, reikia partiją ir merą, reikia tokių žmonių kartą procesų. Matos, kad žmonės tikrai apie tai galvoja, kadangi kabinoje daug ilgiau užtrunka žmogus. Tikrai labai daug. Pasiruošę dirbti labai smarkiai, tikrai. Daug labai reiktų ko pakeisti, labai jis apmyręs miestelis paliko. Aha. Palyginus seniau, kaip būdavo. Labai. Ko trūksta, aikštė ar dar kažkas? Ir aikštės trūksta, ir iš vis, tokio, kaip suprantat, jaunimui daugiau kažkokio, tai darbo vietų daugiau reikia. Aha. Kas, mes vyresniam žiausiau savo. Bet jauniem iš tikrųjų nieko nėra, kad nebėgtų už Kupiškio. Ir manat, kad tą įmanoma kažką tai vis tiek padaryti? Tai savaime aišku, kaipgi ne. Tik tai noro reikia iš mūsų valdžios viršesnės.
Suaktyvėjo labai nuo pusės devintos ryto. Labai gražių jaunų žmonių, labai aktyviai šeimomis eina, balsuoja žmonės su savo nuostata, su nuomone. Labai viską žino, ką reikia daryti, kaip reikia elgtis rinkimuose. Ir labai smagu, jokių nesusipratimų kol kas bent jau nebuvo. Tikimės, kad gražiai dienoje praeis. Mėra, tai turėjau seniai apsisprendęs ir manau, kad išsirinksim tą, kurį aš norėčiau. Ir kokių pasikeitimų norėtum Kupiškyje? Tai, kad iš tos jėtų nors pusę pašadukė buvo duota. Taip, tai ką, didelių kardinalių pasikeitimų turbūt nebus. Vis tiek rinkimai tam ir yra, kad keistasi valdžia. Žmonės ateina, balsuoja ramiai, kažkokių tokių įvykių nėra. Tvarka pas mus yra, visi nuosekliai viską darom, rinkėjai patenkinti, kažkokių paslaugų neturim. O jūsų rinkiminiai, kiek yra rinkėjų? 566 rinkėjai, 10 valandai prabalsavo beveik 7%. O dabar jau apie 70 turime. Kažkur panašiai turime. Reikėtų tvirto, žinančio, ko reikia Kupiškiui ir konkrečių darbų atliekančio žmogaus. Ar reikia kažką tai keisti, sakykime? Būtinai reikia keisti. Jo, ar įmanoma, va būtent balsuojant ir kažką tai... Balsuojant viskas įmanoma, tai svarbu, kad žmonės tai suprastų ir balsuotų. O ko trūksta Kupiškį, kokios sunkiausios vietos yra? Nedarbas, kaip ir visur, nedarbas. Manau, kad nedarbas, jaunimai dėmesio daugiau. Gal tiesiog užimtumą tą jaunimą, sportinė prasme. Jo, darbo vietų labai reikia. Padėti jaunimui grįžtančiam iš mokslo. Sakyčiau, taip, reikia garbingai išleisti pensinį amžių dirbančius. Sakau, priimti kuo daugiau jaunimo į darbą. Daugiau permainų, nes jau 8 metai kažkaip niekur nevyksta. Gal norėtumėm permainų daugiausia? Reikėtų tvarkos. Va, šiukšlynai aplink. Žiūrėk, va, ateik, aš vieno parodysiu. Jelki palki. Seniūnas net užpyko ant manęs. Kad pastebi tokius dalykus. Jo. Kaip šiandieną vyksta balsavimai? Gan gerai. Koks aktyvumas? Dabar jau turime netoli 200, 198 namus dadė, tai bus jau iš 800, tai netai pastai. Ir kaip palyginus gal su kitais metais? Kažkai neaktyviau dar nuo ryto. Panašiai. O kaip mėgsta Subatėnai, ar anksčiau prabalsuoti, ar tempia į naktį? Nu, gal didžiausias aktyvumas prieš bažnyčią ar po. Nu, ne, Subatėnai visi labai protingi ir visi tinkamai balsuoja. Nepastebėjom pažeidimų. Didelių pokyčių nesitikim, netaip jau čia ir blogai buvo, nu, bet tikimės, gal dar geriau bus. O ko trūksta labiausiai, sakykime, miestelio gyventojams? Nu, gal daugiausiai gal žmonėms užimtumo trūksta, sakyčiau. O tai būtų visi laimingesni turėdami darbą ir normalias pajamas nuolatinės. Ir to tikitės balsuodami? Nu, vis tikimės iš naujos valdžios, kad suteiks daugiau darbo vietų. Ir daugiau žmonių turės normalų užimtumą, gal mažiau išvažiuos jaunimo tada. Subačiai trūksta, kad sutvarkytų gatvės, kad mažiau būtų vandenį. Ypač ties Biržų 57. Jūra tyvuliuoja, va čia didžiausias noras kol kas. O tolimesnėje ateityje? Nu tai, čia kalbėjo kažką, kad kameras būtų labai gerai, nes baigė visus naujas lieputės išlaužyt, kad labai skauda širdį. Kažkas sadynės tengiasi, eini žiūri, išrautas, išbūtas. Kai kameras bus, gal nedris, kad ir luž, bet... Bet gal žinos, kas laužojas, kas kenkelis Subačiai mūsų būt gražiam ir švariam. Man pačiai darbo kaip ir nebereikia jau, o jaunimas kaip maniškiai visi užsieni. Dukra viena, Panevėžy gyvena, darbą turi. Nu. Gal kad dar bus ir daugiau vietų, grįš ir maniškiai, kai bus darbo, užteks visiems tada. O dabar tai kol kas tai nežinau, čia dėl darbo nelabai, čia jau didelė prošvaistė yra. Permenu tik kuo geriausia. Labai trūko vandentikio kanalizacijos, atgaila, kad ne visose gatvės tada. Tai va, tikime šito labiausiai, kaip ne kaip vis tiek esam miestas. O kaip užimtumas Subačiuje? Noro tik reikia. Aha. Noro reikia, tada užimtumo sočiai.
veiklos daug ir moterų organizacijų, ir kultūros namai labai veiklus. Tai tik tai turėti laiko ir noro. Labiausiai mes su Bačiu pykstam, kad nepadarė vien pusę eismą. Vienu pusė dvi pusės, kitų vien pusės. Sustinki mašinų siaurą gatvytę. Turi stumtis atgal praleisti. Net ir ženklą, nėra žmonės atvažiavė pas mums, kiek yra atvažiavę žmonių. Klausė, tai kur važiuot, kur pas jums apvažiuot, pro geležinkelį, kur nėra ne ženklą pastatyta. Atėjom stebėt, čia buvo neužplombuota dėžė ir visose apylinkėse buvo užplombuota, tik ne čia. Todėl baltosiam pirštinėm įsintėm tą įspėjimą, kad yra neužplombuota dėžė, atvyko mūsų viršininkas Panevėžio apskrities. Bet jau iki to laiką spėjo užplombuoti, nu čia pasikalbėjo, viskas susitarė. Ir tada gavosi taip, kad mūsų stebėtojai iš Epatos paskambino ir pranešė, kad atvažiavo autobusiukas, nepažymėtas, kad savivaldybės, todėl mūsų viršininkas su policija išvyko, bet jau nebespėjo tenai viską užfiksuoti, nes jau buvo išvykęs. Labai staigiai viskas įvyko, nes ten buvo įtariama, kad karuselinis balsavimas vyksta, kai vienas žmogus su baltu popieriaus lapu išeina, įmeta popieriaus lapą ir išneša biletėnį ir prabalsuos žmonėm autobuse. O stambių pažeidimų nebuvo, agitacijos dauguma, nes visur prikabinta, visur, kur tik įmanoma, Kupiškyje buvo agitacijos. Tai tokie ir kreipiamės į viršesnius baltosiose pirštinėse ir buvo pašalinta didžiausiai daugumoje vietų. Visa ta informacija. Tai taip ramiai visai praėjo pas mus. Bačioje buvo nuvykęs mūsų viršininkas, nes savo norių tenai neturėjome. Tai sakė, kad nu, yra tokių atvejų, kai dviesi bando į kabiną įveit, bet tokių stambių pažeidimų, iš kurios galėtų bausti, irgi neužfiksavo. Tai ramus rajonas, taip daugmaž. Nu, aišku, papirkinėjimai jau skaitom stambiausiai, jau 47 baudžiamos bylos per Lietuvą yra iškeltos. Dėl tokių įvykių, Kupiškyje to nepasitaikė, tuo galim džiaugtis. Ir štasų savanorių gal buvo mažokai, bet efektyviai dirbam ir tiesiog Kupiškis pasirodė, kad tikrai pagal statistiką yra neproblematinis rajonas ir iš tiesų pasitvirtino, kad taip ir yra. Mero rinkimų duomenys iš 24 rinkiminių apylinkių procentais nudalyvavusių rinkėjų yra tokie. Dainius Bardauskas 41,40%, Jonas Jautis 19,19%, Eugenijus Cecevičius 16,82%, Valentinas Beinoris 14,77%, Algirdas Navickas 3,64%, Dangirdas Mikšys 2,38%. Tarybos narių rinkimų duomenys iš 24 rinkiminių apylinkių procentais nuo dalyvavusių rinkėjų. Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai 30,07%, mandatų skaičius 8. Lietuvos socialdemokratų partija 20,57%, mandatų skaičius 5. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga 19,83%, mandatų skaičius 5. Visuomeninis rinkimų komitetas Kupiškio kraštą keiskime kartu 9,25%, mandatų skaičius 3. Darbo partija 6,83%, mandatų skaičius 2. Partija Tvarka ir teisingumas 3,65%, mandatų skaičius 1. Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis 2,46%, mandatų skaičius negavo. Mero rinkimo antrajame etape kovo 15 dieną Kupiškio rajone susirinks daugiausiai balsų surinkę kandidatai. Dainius Bardauskas, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos atstovas ir Jonas Jarutis, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovas. Savivaldybės administracijos direktorius siekdamas užtikrinti tinkamą kelių eksploataciją ir apsaugoti juos nuo sugadinimo polaidžio metu, išleido įsakymą, kuriame nurodoma apriboti nuo šių metų vasario 27 dienos transporto priemonių, taip pat transporto priemonių junginių, kurių masė su kroviniu ar be jo yra didesnė nei 8 tonos eismą visuose vietinės reikšmės keliuose. Nustatyti, kad šio įsakymo pirmame punkte nurodyta ribojimą viršijančiams transporto priemonėms nurodytose keliuose eismas galimas tik gavus raštišką vietos seniūno leidimą. Pavedė seniūnams vykdyti šio įsakymo kontrolę.
nurodė šį įsakymą paskelbti vietinėje spaudoje ir savivaldybės interneto svetainėje. Šis įsakymas gali būti skundžiamas Lietuvos Respublikos administracinių bylų teisenos įstatymo nustatytą tvarką. Nacionalinė mokėjimo agentūra praneša, kad nuo kovo 2 dienos pradedamos rinkti paraiškos pagal Lietuvos kaimo plėtros 2014-2020 metų programos veiklą asbestinių stogų dangos keitimas. Paramos paraiškas priima iš pareiškėjų ir registruoja Nacionalinė mokėjimo agentūra kaimo plėtros ir žuvininkystės programų departamento teritoriniai paramos administravimo skyriai iki balandžio 30 dienos. Pagal šią veiklą remiamas kaimo vietovėje esančių gyvenamųjų namų priklausančių fiziniams asmenims asbestinių visos stogų dangos pakeitimas. Finansuojama iki 50% visų tinkamų finansuoti projekto išlaidų, didžiausia paramos suma vienam projektui įgyvendinti negali viršyti 2000 eurų. Daugiau informacijos rasite internetinėje svetainėje. Kupiškio policijos komisariato darbuotojai organizuoja nusikaltimų prevencijai skirtus susitikimus su rajono gyventojais. Kupiškio mieste Prano Mažylio 10 namo bendrijoje, kuri priklauso saugi kaiminystė grupiai, organizuotas susirinkimas, kuriame dalyvavo Kupiškio policijos komisariato bendruomenės pareigūnė Gintarė Šležytė kartu su tyrėju Tadu Juodeliu. Policijos remėjas Vaclovas Girdvainis, jaunasis policijos remėjas Vilmantas Bėliūnas, Kupiškio pirminės asmens sveikatos priežiūros centro medicinos psichologė Aurelija Kukenienė. Kupiškio rajono savivaldybės vyresnysis specialistas Vladislavas Račkauskas. Susirinkusiems saugi kaiminystė grupės nariams vyresnysis specialistas Vladislavas Račkauskas pristatė Kupiškio rajono savivaldybės ekstremalių situacijų valdymo planą. Yra įrašyta mobilizacija, kad visi yra nuo 18 metų iki 55 metų, visi gali būti mobilizuojami. Tam įstatymai jau yra visi parengti ir, kaip sakyti, niekas neturi teisės, reiškia, jeigu kokia ten bus dydžio, sakysim, Ukrainoje ten, palaipsnį ten kažkiek tiek sugalvoja, kiek reikia, reiškia, bet ir nuo kiek metų, kokios žmonės imtų, pagal specialybę ten ir taip toliau, jau ten smulkiau yra kariški, jie tai viską žino, kaip sakyti, ir jie tai darytų. Tik tiek galiu pasakyti, kad, reiškia, yra įstatymai, dabar jau irgi, sakysim, mes visi gyvenam, sakysim, gali būti, kad reikia priimti, sakysim, žmonės, ne tik evakuotis, kad mes visi sakom, kur mes dėsim, kur mes lėpsime. Gali būti evakuacija ir netgi pas mus. Ir mes turėsime, kaip sakyti, kokias tai bus užduotys, turėsim priimti, apgyvendinti ir ir įvairiais kitais dalykais, ir padėti ir techniką, jeigu, ar, kaip sakyti, įstatymai yra, jeigu nesutiksi, kaip sakyti, bet jau įstatymas sako, kad turime padaryti. Tu, aišku, ten bus paskui apmokama, jeigu kas, ar kokia tai nuostolė bus, aišku, bus padengti. Tam yra tarnybos, jie skaičiuoja, jie ten daro. Tai reiškia, kas liečia tos anksčiau, kaip žina, ten buvo komisariatai ten tai senais sovietiniais laikais, tai tada būdavo tas technika visa tiesiog jie imdavo per komisariatus iš įmonių organizacijų, dabar čia planuojama per savivaldybę. Tai va tiek apie mobilizaciją. Apie ekstremalias situacijas, tai jeigu jau kas tai būtų, kaip sakysim, tai ypač chemija, kartais nežinom, sakom, kas tai yra evakuacija. Evakuacija tai yra, pirmiausiai, gali būti va, iš čia, iš namų evakuacija, ten, ar gaisras, ar kas evakuojamės. Iš karto išėjom iš čia ir, reiškia, evakuacija įvyko. Gali būti evakuacija didesnė, sakysi, va, kažkur tai koks tai automobilis su chemija nugriuvo, ar tai vagonas. Ir, sakysim, vėjas iš tos pusės ir jau, sakysim, mus visus, kaip sakyt, jau nebe vieną, kaip sakyt, namą ten mus jau traškina, bet jau daugiau. Ir labiausia reikia žinot, kad, reiškia, kaip sakyt, tas vėjas yra priklausom nuo vėjo. Visa chemija, kokia tik bebūtų panašiai, ten dujos, ir priklauso nuo vėjo labai.
Ir ji eina, reiškia, kuo nuo žydinio eina, reiškia, tokiu piltuvėlio formą, reiškia, kuo talin, tai reiškia, plečiasi jis, bet aišku, koncentracija truputėlį mažėja. Yra skaičiavimai ten, yra formulės įvairios. Kas tai yra evakuacija? Reiškia, tada reikia evakuotis, kad, sakysim, 90 laipsnių kampą į tą, sakysim, ne pavėjį, kad jeigu reiks bėgti toli, sakysim, o statmenai, reiškia, to žydinio. Jeigu šis žydinys, tai reiškia, statmenai ar į vieną pusę, ar į kitą, ir sėdam į automobilį, ar kitaip, reiškia, transporto priemonių. Ir truputėlį mes pavažiavom, jeigu netoli, ir viskas evakavom. Kaip sakyt, jau iš apvažiavus iš kitos pusės galima tą žydinį beveik stebėti. Jeigu yra didesnė tokia, kad sakysim, Jenavoj buvo jau, tai netgi ir pas mus, sakysim, jau Subačių vėjas jau padvelkė irgi jautės, jau tada, reiškia, evakuacija yra didesnė, platesnė, jau žmonių daug daugiau apėmė, kaip sakyti, ar Jenavos rajoną. Gali būti ir net iš viso, sakysim, jau iš vienos seniūnijos kažkur tai beveik evakuotis. Mes turim Subačiaus kūro bazę, ten AB Klaipėdos nafta. Irgi skaito, jeigu kas ten jau Subačiai gali tekti evakuotis. Dabar kas liečia tas individualias apsaugos priemonės. Anksčiau, reikia pasakyti, kad jis gal ten, nu, kai senais sovietiniais laikais buvo dujokokės, buvo visos įmonės, kaip sakyt, turėjo jų tenai, ypač nuo Ignalinos atominės elektriniai, buvo tuo tikslu jau daugiau sukauptos jos. Sakysim, čia Kupiškio rajonas, tai buvo toks rezervas valstybės skaitėsi ir buvo jau, sakysim, pas mus buvo ten sukaupta 22 tūkstančiai dujokų, tai tais laikais 7 tūkstančių vaikam, nu skaitė, kad jau visiem gyventojams beveik, plus įmonės organizacijos turėjo, nu šiek tiek, dabar yra kiti laikai, rezervų nebėra, niekas taip nebekaupia. Reiškia, turima, jeigu kas, nusipirkt patys. Jeigu būtų kokia tai, sakysim, didelis vėjas, lietus, sniegas ar kas, žmogui pasislėpti, nesvarbu kas. Tai yra dabar visos mokyklos, darželiai, kultūros namai, laisvalaikio centrai, visi savivaldybės administracijos direktorius įsakymu, jie yra visi patvirtinti kaip kolektyvinės apsaugos priemonių statinys. Ir tada galima, kad žmogus galėtų užeiti tenai pasislėpti, sakysim. Dar priklauso ir, sakysim, va mes čia dabar esam, pavyzdžiui, nuo radiacijos, čia yra labai puikiai slėptuvė. Vėlgi, čia mes turim, čia dabar Kupiškyje mieste turim čia tokias keturias, pajungtas centralizuotą valdymą, kurias jeigu jau naktį, taip sakyt, mus visus jau čia pakels iš lovas, jeigu pradės įjungs, jas gali jungs. Bet be tos sirenos, kadangi ir jungs, tai turės būt pranešamas iš karto per radiją ir televiziją. Kitas yra dalykas, mobilieji telefonai, va dabar turi tas knygutės, reiškia, jūs turit nusistatyti visi pagal šitą kokį telefoną turit, ir jūs, reiškia, bus jūsų nustatyti telefonai ir tada gausit žinutę. Bendruomenės pareigūnė Gintarė Šližytė bendrijos nariams pateikė Kupiškio rajono policijos komisariato 2014 metų veiklos ataskaitą bendruomeniai. Bendrijų gyventojų prašymų bendruomenės pareigūnė pristatė Kupiškio rajono policijos komisariato aptarnaujamoje teritorijoje 2009-2014 metų savižudybių ir ketinimų žudyti statistinę apžvalgą. Tęsiant savižudybių prevenciją, pareigūnė statistinį pristatymą komentavo Kupiškio pirminės asmens sveikatos priežiūros centro medicinos psichologė Aurelija Kukenienė, pateikdama gyventojams savižudybių rizikos vertinimo ypatumus, rizikos nustatymo lygius, galimus veiksmus ir bendravimo galimybės su ketinančiu ar bandančiu žudytis. Ir iš tikrųjų dažnai įvykus savižudybei visi bando ieškoti tos priežasties. Aišku, tas ieškojimas lyg kai randi priežastį, atrodo, ta situacija tampa paprastesnė. Nusižudė todėl ir todėl. Ir tada ta situacija supaprastinama, tarkim, susipyko su tėvu ir nusižudė. Bet niekada taip nebūna. Tas paskutinis įvykis, jisai gali būti tik paskutinis lašas visame tame. Bet niekada nebus taip, kad tas vienas įvykis paskatins žudytis. Nes tų priežasčių yra daugybė. Visos po truputėlį kraunasi, o tai nėra, kad... Nes
savižudybė, jinai neateina impulsyviai, jinai po truputėlį ateina. Paskutinis veiksmas, tai, jisai yra impulsyvus, bet iki tol visa ta eiga, jinai yra po truputėlį, nes tada, kai žmogus nusižudo, visą laiką atsakama kažkokie ženklai, atsakama kažkokie žmogaus pokyčiai. Tada pastebima, kad tas žmogus liktai tikrai jisai buvo kitoks, liktai tikrai kažkaip jisai ieškojo galbūt tos pagalbos, kažkokius davęs signalus. Tai todėl tai ir patvirtina, kad tai nėra tiesiog sugalvojo ir nusižudė. Aišku, eiliniam žmogui arba nežinant, nes tai yra vis tik mokslas, tai nėra iš piršto laužta. Galbūt taip netrodo, nes tiesiog mažai tų žinių yra, bet iš tikrųjų nėra taip, kad yra ta viena priežastis. Ir štip, galbūt tas vienos priežasties ieškojimas tai nėra blogai. Tarkim, lik ramiau nusižudė dėl to, iki kol neteina ta priežastis, netampa kažkieno kaltinimu. Praeitų metų gruodis buvo siaubingas, 3 savižudybės gruodžio mėnesį. Ir visi kodėl? Negalima pasakyti tos vienos priežasties, kodėl taip vyksta. Žmogus išgyvena siaubingą skausmą viduj ir jisai su juo negali susitvarkyti. Ir jeigu sakoma, kad žmogus, kuris žudosi, tarkim, yra labai stiprus, kad jisai pajėgė nusižudyti. Tai yra iš tikrųjų didžiausia netiesa, mitas, nes žmogui yra siaubingai sunku viduje. Todėl, kad jam yra taip sunku, todėl jisai ir žengia tą žingsnį, nes jis nemato kito išeities. Ir tai nėra joks stiprybės ženklas, kad jisai sugebėjo pakelti prieš save ranką. Tas, kuris bandė žudytis, nėra jisai psichikos ligonis, jeigu jisai toliau geriau funkcionuoja. Bet apskritai yra manoma dažnai, kad jeigu žmogus ar netistebės, jisai dažniau žudysis, yra tokia nuostata. Bet tai yra klaidinga ir... Nes daug žmonių, kurie serga depresija, nenusižudo. Kitas dalykas... Labai yra gerai žinoma, kad depresija serga dažniausiai moteris, didesnė dalis moterų negu vyrų, o kaip matome, ir čia daugiau žudosi vyrų. Ir kiek žinoma, kiek žmonių nusižudo, tai didelė dalis, ženkli dalis žmonių, kurie nusižudė, nesirgo jokie psichikos liga. Žiniasklaido kalbėjimas apie savižudybę ir jos romantizavimas, jos kažkoks toks pagražinimas, tai yra blogai. Nes visą laiką, kai vyksta savižudybė, labai svarbu atskirti žmogų, kuris nusižudė, ir patį elgesį kaip savižudybė. Va tas fainas nusižudė, o tai ir aš tada. Nes gaunasi toksai perdavimas tos minties. Ir šioje vietoje tai iš tikrųjų labai žiniasklaida daro tokią meškos paslaugą, kai labai daug apie tai rašo, aukština. Kai žmogus būna prislėptas, tarkim jūs matote, o po to lyg staiga be jokios priežasties jam pagerėja. Tai va tas pagerėjimas yra labai bloga būsena, todėl kad tos pagerėjimo metu labai dažnai yra nusižudoma. Ir kodėl taip vyksta, kas iš ką žmoguje vyksta. Kaip ir sakiau, žmogus turi daugybę jausmų. Tai mirti, tai gyventi. Mirti, jisai laviruoja. O kuomet jisai priima sprendimą, kad jau aš nusižudysiu, sprendimas priimtas, tada kaip ir ta būsena šiek tiek pagerėja ir tuo metu vyksta savižudybė. Būtent dėl sprendimo priėmimo. Matom, kad kažkoks kitoks žmogus, kažkaip lyg kitai bendrauja, lyg toksai nekalba. Lyg tiesiog, kai pažįsti žmogų, tai žinai, kad jis kažkaip kitaip, kažkas su jo kitaip dedasi. Pasikeičia elgesys, nebedomina anksčiau mėgstama veikla. Jis gali atrodyti viskam abejingas. Jam būna lyg nesvarbi jo gyvybė, tarkim, rizikingas vairavimas, alkoholio vartojimas. Žmonės gali imti dalinti brangius savo daiktus, tarkim, pasakyti, kur kažkokie dokumentai, kur aktai. Tiesiog tokie užbaigimo darbai, kuriuos padarius, jisai bando susitvarkyti dabar savo gyvenimą ir tada jau ramiai išeiti, parašyti testamentą. Taip pat savęs žalojimas yra rizikos ženklas. Žmonių vengimas.
išvaizdos pokyčiai. Tada domėjimasis savižudybės būdais. Tiesiog žmogus kalba arba kalba tiesiog apie mirtį, arba tiesiog kalba apie konkrečius, kad ar dirbės turėjimas, ar vaistai, tiesiog kad užsimena apie tai, apie tos būdus. Jeigu ypatingai, jeigu šnekat su žmogum ir žmogus sako, kad žino, kaip tai padarys, tai yra labai didžiulė rizika, kai jis jau yra susidėliojęs, kokiu būdu nusižudys. Bendruomenės pareigūnė skatino gyventojus pastebėjus pakitusį artimoje aplinkoje gyvenantį žmogų, nelikti abejingiams ir užmegzti pokalbį su juo, suteikiant tuo metu reikiamą išklausimą, nukreipimą pas psichologą ar pasiūlymą palydėti į gydymo įstaigą. Prano Mažylio 10 namo bendrijos, kuri priklauso saugi kaiminystė grupiai pirmininkė, pasidžiaugė surinktų susitikimų. Bendradarbiavimo su policija sutartį mes pasirašėm šiemet vasario mėnesio pradžioj. Labai aktyviai bendravom su vyresnėje specialiste Gintarė, Gintarės iniciatyva, pašnekėjom ir pagalvojom, kad ir bendrijos gyventojams būtų gerai žinoti, kas Kupiškyje vyksta, kokia yra kriminogeninė situacija, kaip galėtumėm pagelbėti žmonėms, kadangi labai daug įvyksta savižudybių, tai išgirsti, klausyti, kaip galėtumėm kažkam tai padėti, pagelbėti, tai norim bendrauti. Buvo pasiūlyta, kad galėtume, pavyzdžiui, ir daiktus pažymėti, apsaugoti nuo vagysčių ir kitų įvairiausių tokių pasiūlymų. Tai mes sutarėm sudaryti tokį planą, jį patvirtino policijos komisariato viršininkas Misiūnas ir mes pusėj metų turim tokį sutartį, kur dalyvausim renginiuose, bendrausim, susitiksim, vat šitą kartą pirmas toks susirinkimas buvo ir gana gausiai dalyvavo bendrijos gyventojai. Dėkui Gintarei, dėkui visiems atvykusiems ir tiesiog buvo labai malonu pabendrauti. Šitos sutarties pasirašymą žmonės vienyje, jie taip labiau domisi vienas kitu ir kartais ilgiau išvažiuojant ar išeinant, tikrai žinau ir aš pati taip darau ir yra kiti, kas daro, vienas su kitu tiesiog būtai bendrauja ir pasako, kad vienas tiesiog pasižiūrėtų, kai ilgiau nėra buto savininko namuose. Kovo 10 dieną antradienį 12 valandą Technologijos ir verslo mokykloje Kupiškio jaunimo centro projekto darbo su rizikos grupės jaunimu kokybės stiprinimas Kupiškyje pristatymo renginys. 12 valandą renginio atidarymas, svečių sveikinimo žodis. 12.10 rizikos grupės jaunimo situacija Kupiškio savivaldybėje. Kupiškio jaunimo centro darbuotoja Gintarė Bartaševičiūtė. 12.30 projekto darbo su rizikos grupės jaunimu kokybės stiprinimas Kupiškyje pristatymas. Projekto vadovė Gaila Matulytė. 12.50 Radviliškio rajono savivaldybės švietimo ir sporto paslaugų centro projekto atviro jaunimo centro plėtra ir modernizavimas Radviliškio rajono savivaldybėje pristatymas. 13.10 jaunimo garantijų iniciatyvos koordinavimo komisijos pranešimas. Pristato Panevėžio teritorinės darbo biržos Kupiškio skyriaus atstovas. 13.30 Norvegijos darbo su jaunimu ekspertų pranešimas. Jaunimo situacija Norvegijoje, įžvalgos bei rekomendacijos. Apie dalyvavimą prašome informuoti telefonu 86180303 arba elektroniniu paštu. Maloniai kviečiame dalyvauti. Jau ne pirmus metus Kupiškio rajono policijos komisariatas sukvietė kolegas į poledinės žuklės varžybas. Kupiškio rajono policijos komisariatas organizavo poledinės žuklės varžybas ir pakvietė jose dalyvauti Panevėžio apskrities kolegas. Jose dalyvavo 9 komandos po 3 narius iš Panevėžio, Rokiškio ir Biržų. Apie varžybas papasakojo Kupiškio rajono policijos komisariato viršininkas Gintautas Misiūnas. Šiose varžybose dalyvauja ir dalyvavo visų komisariatų darbuotojai, komandas, tai yra Kupiškis, Rokiškis, Pasvalys, Biržai, Panevėžio rajonas, Panevėžio miestas. Ir manau, kad mums labai pasisekė tame, kad oras mums tarpininkauna, tikrai gražus oras ir
žiūrint į žvejybos laimikius, tai visi patenkinti, pas visus yra labai gera nuotaika. Ir manau, kad mes turime ne tik tai tos profesinės įgaliojimus ir panašiai, mes tiesiog mokame leisti tą laisvalakį ir netarnybos metu žvejyboje ar kituose renginiuose. Ta tradicija keliauna ratu ir manau, kad sekantis rengėjai būtent žuklės varžybų bus ta komanda, kuri šiandien nugalės. Tai yra komanda, kuri bus sugavusi daugiausiai žuvies, bus nugalėtoja ir mes perduosim jiems visus įgaliojimus būtent kitą žiemą organizuoti būtent tas žvejybos varžybas. Turim unikalią komandą, jinai susideda iš trijų žmonių. Toje komandoje yra du buvę pareigūnai ir dabartinis vienas esamas pareigūnas. Jie yra gamtos mylėtojai, yra žvejai, medžiotojai ir panašiai. Ir kadangi visgi yra žiema, tai karšta sriuba iš žvėrienos arba karšta žuvienė tikrai yra laiku ir vietoje. Renginio pradžia buvo tame, kad atvyko aplinkos apsaugos atstovas ir jisai pakomentavo visas taisyklės. Mes tikrai turim privalom laikytis taisyklių, nes nepriklausomai nuo to, kad yra varžybos, mėgėjaiška žuklė ir panašiai, tai taisyklės yra privalomos visiems, netgi varžybų metu, ką turim paleisti, ko neturim sugauti, kaip turim gaudyti ir panašiai. Tai yra tiesiog įsipareigojimas ir mes tikrai pradėm visas varžybas būtent laikydamėsi tų taisyklių, kurios yra numatytas. Rytinė susitikimo metu su žvėjais pirmas pasakymas buvo tame ir meras dalyvavo pasveikinant žvėjus ir panašiai, kad palikime aplinką paskui save švarę. Tai to mes tikrai laikysimės, kaip ir visi gamtos lankytojai. Ir ko mes atidžiau arba gražiau žiūrėsime tą gamtą, to jinai bus švaresnė, tvarkingesnė. Jeigu darbuotojai sužvėjoja žuvis, nori jas parsivežti, tai tam mes neprieštaraunam. Jeigu jie nenori jų parsivežti, tai mes manom, kad sukontaktuosim su vaikų globos namais. Ir tiesiog tą visą šviežią žuvį, ką tik tai pagautą, mes perduosim būtent vaikų globos namų virėjams, kad būtent ir tie vaikai, kurie turbūt, kuriems trūksta ir to šilumos, ir dėmesio, ar panašiai, turėtų irgi tą skanę vakarienę, keptą žuvį, žuvienį ar panašiai. Tai mintis yra tame ir praktiškai beveik visi žvejai tą žuvį paliko, sužinoja tą mintį, kad tai yra vaikų globos namams. Linkėčiau visiems svečiam ir savo kolektyvui, kad mes esam pakankamai stiprus, mes galim vykdyti elinės funkcijas, kasdienės funkcijas, mes galim organizuoti tokius renginius ir aš tikrai džiaugiuosi, kad tokį turiu kolektyvą, turiu tokią komandą, kuri susideda net iš buvusių darbuotojų, tai aš tikrai labai patenkintas, kad esu čia, šiame rajone ir turiu tokį kolektyvą. Pirmiausiai komandos rinkosi Kupiškio rajono policijos komisariete, vėliau aptarė varžybų eigą, organizuotai išvyko prie Kupiškio marių. Pareigūnų komandos aktyviai dalyvauja rajono ir respublikinėse žvejų varžybose. Ir tarp jų yra ne vienas aistringas žuklės mėgėjas. Kupiškėnų komandoje dalyvavo žuklės mėgėjai Tadas Urbanovičius, Darius Totoris, Vidas Bartusevičius, Artūras Begonis, Virginijus Jekšys, Donaldas Byla. Kaip pasakojo žvejai, vieniems laimė šipsojusi, kitų laukia nusivylimas, tačiau laikas praleistas drauge prabėgo greitai. 14 valandą buvo pranešta apie žuklės varžybų pabaigą. Dugno guliu, ant paprasto kabliuko da geriau kimba. Ant to gaudat matiliuko? Matiliukas. Praeini vienas, du skylės, o daugiau skylių. Ja, taip, kad va, trauktų vieną po kitą nėra, reikia, labai žaisti reikia. Lengva marmuškėlė. Kokia šiandien žuvis kimba? Jau visada tie karšiukai jau tokie vadinami, kaip čia fanera vadinasi. Tai konservų kokių padarai. O iš ryta gal labiau kyba? Ne, tas pas šiandien nekimba. O tai va čia va pagal tokį laimykį, kaip skaita čia daug ar čia, čia nelabai? Kaip va, kaip labai mažai. O tai kiek per vieną kartą gali? Nu, šiaip 5 kilogramus gali pagauti, bet... O tai va čia tenka dažnai būti? Bet važiuoju, va, kaip gražesnis oras šilta, va, tokia morė, tai toks kibimas, va, tai vos pajūdina, nesuprasi. Kaip sekė šiandien? Prastai. Gal blogą vietą pasirinkai? Ar vieno vietą buvo ir vieškiai pasivaikščiai? Ne, čia gal 8 skylės turėjau kiek, bet iš viso gal 30 vienetų te pagavau.
Bet tai svoris kis vėl? Tai svoris, nu tai palis svorį 3 kg daugiau tikrai nebus. Nu, oras šiaip tai neblogas, nepermainagi tas sakant. Nėra, kad minusas ir didelis pliusas, didelių skirtumų nėra, bet kodėl čia. O kokia žuvis pagrindė kimba? Karšys. Vieną pagavau ešeriuką mažą ir vieną plakį. Daugiau vien karšiukai. O kokiam gylyje čia? Čia 6-7 gal metrį gylio iki dugno. Kokia šiandien žuvis vakimba? Karšiai. Jo, ir kaip va, palyginus? Gera diena ar šiaip sakai? Šiandien tai, sakykim, tai prastoka, nes pagal mano laimykis tai man prastoka. Būna žymiai geresnių dienų. O ant ko gaudai? Taip, to vadinama matyliaus. Čia koks gylis panašiai? Nu, čia turėtų būti apie, turbūt apie 7 metrus. Kažkur tai. Avižėlė. Ir ant avižėlė matylių dedam. O šiemet šiemą teko pažvėjoti, ne? Teko. Kur mėgstate? Nu, va čia ant ledo kažkur, ne? Savo tai... vietas turi kažkokį? Ne, tik labai tokių vietų nėra, tai su draugais kada kur sugalvojom, tai nuvažiuojam. Ar tai viena ar kita vieta, bet ant marių važiuojam. O tai šiemet leido jau pažvėjo, ar galima sakyti, oras? Ne? Tai šiemet tai nuo pat gruodžio pradžios dar, kol buvo galima prieš naujus metus ant gyvos žuvėlės lydekas gaudyti, tai jau galima buvo, tai labai geras buvo gruodžio mėnesis ir po naujų metų, bet sausis vasaris irgi neblogio mėnesį šiaip žvejybai, visi daug pagauna, šiaip tai pagauna. Svarbu procesas, ne varžybų esmė, svarbu procesas padalyvauti su kolegom, pabūti, pasišnekėti. O dažnai va tenka išlėkti, pažvėjoti laiką? Nu, šiaip jeigu galima pabėgti nuo darbo, nuo šeimos, tai dažniausiai ir važiuojam ant ledo. O ką duodavo, sakykime, tokia ramybė? Poilsis kažkoks, nežinau, psichologiškai pailsi nuo darbo, nuo visko. Gerai. Nu ir kur dabar ta žuvis keliaus? Aš nežinau, tikriausiai bendrą katilą ir bus, kaip sakyt, šventinė žuvienė. Buvo pagautas ne vienas kilogramas žuvies. Kol žvėjai vaišinosi organizatorių išvirta medžiotojų bliauka, šildėsi prie laužo ir skanavo žuvienę, buvo sveriamas žvejybos laimikis ir skaičiuojami rezultatai. Tradicijos reikia laikytis, tačiau kartais ne tradicijos, o žmonių norai sutampa ir šiandien ta diena, kai visų norai sutapo. Anksčiau mes rinkdomės vienam kitam ežere Kupiškio rajone dėl to, kad iš tikrųjų Kupiškio rajonas garsus savo žuvimi ir kiek teko būti tarptautinės policijos asociacijos, kitų organizatorių pakviestas, tai iš tikrųjų vis tiek keliai suvesdavo ne į Panevėžio rajoną, kur aš atstovauju, o į Kupiškio rajoną, dėl to, kad čia žuvingas Kupiškio marės, bet ir tie, sakykime, ežerai. Tai iš tikrųjų mum pavyko, važiavom komandai iš 3, tačiau pareiškė norą daugiau, todėl buvom gausiausi, dar paėmėm ir papildomai žvejų, aišku, jie dalyvavo atskirai, bet iš tikrųjų visi patenkinti, kadangi tikslas buvo praleisti laisvalaikį. Mes esam organizavę ir kitokių renginių, žiemos šventės darom, tas ta prasme užgavenės, visa kita, tai yra irgi praleidimo laikas, tačiau tada dalyvauja ir merginos, ir vaikai, šiuo atveju žvejyba, tai yra šiek tiek tas pomėgis, kaip ir pasakytų mūsų tie profesionalų žvejai, šiek tiek yra vyriška profesija. Nu, čia sutikom vieną moterį, mes ją paklausėm, matyt ir mus gal apgaudė, tačiau čia vyriška žvejyba. Pabūt su savimi, pabendraut su kolegom, šiaip išbandyti save visada svarbu, nes jeigu žmogus stovi vietoj, jis nieko neveikia, tai čia tas pats kaip nusikaltimai. Jeigu išaiškinai vieną, reiškia kito nebereikia, taip nebūna. Tai reiškia, reikia tobulėti, stengtis ir vėl toliau. Tai čia ir tie atvažiavo matyti žmonės, kurie kažko nori pasiekti gyvenime, tobulėja, žvejoja, kažką veikia, tai čia ta varomoji jėga mūsų vyrų. Trečioji vieta atiteko Panevėžio apskrities vyriausiojo policijos komisariato 4 komandai, kurie sužvejojo 5 kg 428 gramus žuvies. Antroji pasvaliečių komanda su 6 kg 103 gramais žuvies laimikiu.
Rokiškio komandų atstovams tą dieną sekėsi labiausiai. Komandų varžybose šio rajono policijos komisariato atstovai sugavo 9 kg 459 gramus žuvies ir užėmė pirmąją vietą. Asmeninėje įskaitoje trečioji vieta atiteko Tadui Urbanovičiui – 2 kg 608 gramai. Antroji Rimantui Rasteniui, pirmoji Olegui Babakinui – 5 kg 860 gramų. Buvo pagerbti ir padėkos raštus gavo linksmiausias, draugiškiausias ir didžiausias žuvį pagavęs varžybų dalyvis. Šeštadienio popietę laisvalaikio centre noriniečiai rinkosi į renginį Gimtoji kalba – žmogaus garbė paminėti gimtosios kalbos dienos. Dvarėlio teatras suvaidino miniatiūrą, kaip kad ir gerai mokėdami savo gimtąją kalbą galime nesusikalbėti. Noriūnų bibliotekos vyresnioji bibliotekininkė Irena Gasparonienė kalbėjo apie gimtosios kalbos užterštumą slavizmais ir angliškais žodžiais. Renginio dalyviai rinko gražiausią įmonės, veikiančios Noriūnų seniūnijoje pavadinimą. Siūlyta nebalsuoti už netaisyklingus, dirbtinius, sudarytus su skaičiais, vietovardžiais ar vardais pavadinimus. Žiūrovai iš 15 varžytuvių biuletenyje pateiktų įmonių pavadinimų daugiausiai balsų atidavė už kaimo bendruomenės Palevenys pavadinimą. Uždaroji akcinė bendrovė AIBE pelnė prizą už lietuviškiausią įmonės pavadinimą Noriūnų seniūnijoje. Nugalėtojams prizus įsteigė Noriūnų seniūnijos seniūnas Audronijus Zulonas, o įteikė seniūnijos vyresnioji specialistė Irena Barčienė. Šis konkursas te paskatina verslininkus steigiamoms įmonėms suteikti gražius, taisyklingus ir įdomius vardus. Apdovanoti geriausi Kupiškio rajono sportininkai ir treneriai. Kupiškio kultūros centro vitražų salėje buvo apdovanoti geriausi rajono bei Kupiškio rajono sporto centro sportininkai. Geriausias treneris klubas bei 2014 m. 7 Lietuvos seniūnijų sporto žaidynių pirmojo etapo nugalėtojas. Renginį vedė Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijos gimnazistas Vygantas Vilma. Jis pakvietė Kupiškio rajono savivaldybės merą Joną Jarutį pasveikinti susirinkusius sportininkus. Sveikinu pirmiausia su tuo, kad šitas konkursas grįžo vėl į Kupiškį. Bandėm čia atsekti istoriją, tai ko gero paskutinis buvo gūdžiais tarybiniais laikais. Sportas kiekvienas žmogaus gyvenime, manau, nu, mano gyvenime tikrai užima vieną iš pagrindinių vaidmenų, nes jeigu prisiminti savo vaikystę, tai buvau labai ligotas savotiškai pradinėse klasėse ir kai pradėjau sportuoti, visi tie rodikliai gyvybiniai ir fiziniai pradėjo gerėti. Aš manau, kad tai yra kaip ir įrodymas, kad sportas sveikata. Visus tuos metus mes stengiamės, bent jau kiek aš čia dirbu, stengiamės sporto sąlygą sportuoti, sudaryti kiek įmanoma daugiau. Tai stadioną vieną geriausią turim šiam regione, aišku, ten žiūrovų vietų gal nėra, bet visa kita yra tvarkoje. Turim teniso aikštynus, turim krepšinio aikšteles. Keletą aikštelių jau dirbtinės dangos įrengta rajone ir į priekį daugybė planų yra numatyta. Renovuotos praktiškai nėra, gal šiek tiek daugiau ar mažiau visos sporto salės paliestos. Jeigu nepaliestos, tai bus paliestos. Aš manau, kad galimybės sportuoti Kupiškį yra tikrai neblogos. Kupiškis turi gilias tradicijas įvairių sporto šakų. Periodas toks 25-30 metų, kai buvo labai stiprus, kai aš atvažiavau Kupiškį, buvo techninės sporto šakos, šiek tiek tai yra motociklai, dabar džiaugiuosi, kad yra bent 2 ar 3 klubai, kurie šitą sporto šaką atgaivino. Nu, apie krepšinį turbūt nekalbu, visuotinė religija ir neaplinkė tai ir Kupiškis, tai krepšinį lanko daugiausia iš visų sporto šakų. Ir moksleivių, ir saugusių žaidžia, tai iš tikrųjų ir natūral kartais kiti klubai reiškia priekaištą, bet yra daugiausia žmonių užimantį sporto šaką, todėl natūral, jie yra tas finansavimas šiek tiek didesnis. Bet manau, kad visi turi teisę būti po šią saulę ir ypatingai žmonės sportuojantis, mano asmens bus visada palaikę. Kalbėjo Kupiškio rajono kūno kultūros ir sporto centro direktorė Laimutė Šližauskienė. Man labai malonu matyti į vieną vietą sukurtus įvairių sporto šakų atstovus ir sportininkus.
Šiandien mes pagerbsime 2014 metais garsiausius Kupiškio krašto sportininkus. Iš tikrųjų, kaip be būtų gaila, dėl susiklošusių aplinkybių dalis kupiškėnų gina kitų rajonų ar miestų garbę. Na, iš tikrųjų, tie geriausių sportininkų ir trenerių rinkimai kažkada nutrūko. Ir mes vilėmės atgaivinti šią tradiciją, taip pat vilėmės, kad toks renginys irgi taps tradiciniu. Juk mes taip pat turime ko pasidžiaugti, turime gražaus augančio jaunimo, subrendusių sportininkų ar vyresnio amžiaus žmonių, kurie sėkmingai dalyvauja veteranų įvairiose varžybose, seniūnijų sporto žaidynėse ar taip vadinamuose žalgiriadose. Iš tikrųjų, besirengiant šiam renginiui, teko girdėti, kad nors ir labai mažas tas mūsų Kupiškis, bet nežinome savo sportininkų, nežinome, kokiai sporto šakai atstovauja. Dažniausiai jų iškovotos pergalės ir lieka artimųjų giminių draugų rate. Todėl norime, kad apie tas pergalės išgirstų ir mūsų krašto bendruomenė. Prieš apdovanojimų ceremoniją renginio vedėjas pakvietė prisiminti 2014 metų sporto varžybų renginių įsimintiniausias akimirkas. Geriausių 2014 metų Kupiškio rajono sportininkų penketuką buvo pateiktos 13 įvairių sporto šakų kandidatūros. Šventės metu nominuotosius sportininkus apdovanojo Kupiškio rajono meras Jonas Jarutis bei Seimo narys Aleksandras Zeltinis. Internetinis balsavimas lėmė, kad į geriausių Kupiškio rajono sportininkų penketuką buvo išrinkti Modestas Puišė, Europos klasikinio kultūrizmo čempionato 4 vietos laimėtojas. Latvijos Lietuvos kultūrizmo ir fitneso čempionate absoliutus nugalėtojas fitneso kategorijoje. Valdas Šabrinskas, Lietuvos veteranų paplūdimio tinklinio čempionas, Lietuvos sporto draugijos Žalgiris žaidynių 3 vietos laimėtojas. Kupiškio rajono salės ir paplūdimio tinklinio čempionas. Aidas Navickas, futbolo klubo Narjanta, veteranų komandos Narjantos senukai kapitonas, futbolo klubo Narjanta pirmosios komandos žaidėjas. Dalyvavo Utenos apskrities futbolo asociacijos futbolo salės futbolo ir veteranų pirmenybėse. Andrius Žilinskas, ilgametis rajono vyrų krepšinio sporto klubo dailista bei krepšinio klubo Kupiškis komandų žaidėjas.
2014 m. rajono vyrų krepšinio pirmenybių pirmos lygos varžybose kartu su Kupiškėnų komanda iškovojo pirmąją vietą. Karolis Matonis, futbolo klubo Narienta pirmosios komandos vartininkas, dalyvavo Utenos apskrities futbolo asociacijos futbolo ir salės futbolo pirmenybėse. Jauniausias ir perspektyviausias Utenos apskrities futbolo asociacijos pirmenybių vartininkas. Susirinkusieji turėjo progą pasiklausyti Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijos auklėtinės Akvilės Čemerytės atliekamų dainų. Neturiu, aš nemoku dainų, aš trumpa atėjau, aš ilgam išeinu, mano mažas brolau, aš žinau, ko tyli. Baisiai aukštas dangus, baisiai žemė gili. Ir žinai, paprastai, toj aukštoj pakeliai. Mes nebuvom aukštai, mes nebuvom aukštai, mes nebūsim giliai. Bet vis tiek, bet vis tiek. Viena vasara čia buvo mūsų pasaulis džiaugsmai ir kančia, bet vis tiek, viena vasara čia buvo mūsų pasaulis džiaugsmai ir kančia. Ir žinai, paprastai, toj aukšto. Į geriausių 2014 metų Kupiškio rajono sporto centro sportininkų penketuką buvo pateiktos 15 sportininkų kandidatūros. Internetinio balsavimo metu buvo išrinktas šis penketukas. Domantas Vilys, 4 kartus pripažintas naudingiausiu 2013-2014 metų sezono moksleivių krepšinio lygos žaidėju. Išrinktas į 2013-2014 metų sezono moksleivių krepšinio lygos geriausių žaidėjų simbolinį penketuką. Kartu su Lietuvos berniukų U14 rinktinė Baltijos taurės antros vietos laimėtojas. Nuo 2014 metų rugsėjo mėnesio pirmos dienos Domantas Vilys jau Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtinis. Jurgita Zabulytė. 2014 metų Utenos apskrities komandinio stalo teniso čempionato nugalėtoja, kalėdinio Kupiškio rajono mokinių stalo teniso turnyro nugalėtoja, respublikinio antros lygos moterų stalo teniso varžybų dalyvė. Gabija Vogulytė, Kupiškio ilgo nuotolio regatos trečios vietos laimėtoja porinių dviviečių valčių klasėje, Lietuvos irklavimo klubo fondo kalėdinio turnyro pirmos vietos laimėtoja, Remus Taurės pirmojo etapo antros vietos laimėtoja. Monika Murnikovaitė, Kupiškio ilgo nuotolio regatos trečios vietos laimėtoja dviviečių valčių klasėje, Remus Taurės pirmojo etapo antros vietos laimėtoja. Laura Kacinauskaitė, imtynių tarptautinio turnyro Daugpilyje antros vietos laimėtoja, Lietuvos jaunimo imtynių čempionato pirmos vietos laimėtoja, moterų imtynių čempionato trečios vietos laimėtoja, Lietuvos jaunių imtynių rinktinės narė. Akvilė Čemerytė atliko savo kūrybos dainą. Ruošias atsirūkti, noris nusispjauti, norisi nutrūkti, o mama, oi, mama, gatvės laimingos, žydintis kaštonas, kalcianidas, perlipo per tvorą, tau norisi gyventi. O man norisi numirti, smilka nursena mano ar tai stebuklingi jo. Sveikinimo žodžius tarė Lietuvos Respublikos Seimo narys Aleksandras Zeltinis. Taigi, pirmiausia, norėčiau visus jūs sportininkus pasiekusius didelių gerų rezultatų
savo šakose jūs pasveikinti. Pasveikinti su gerais rezultatais, kuriais jūs garbinat ir šlovinat savo giminę, savo šeimą, šlovinat savo kraštą, šlovinat ir Lietuvą. Tiek vyriausybė, tiek Seimas sportui skiria didelį dėmesį. Ir tai patvirtina tokie dalykai, kad prieš du metus mano pastangų dėka, kartu mes su Božela lankėmės sporto departamente, sprendėm klausimus, kad būtų skirtos lėšos ir numatyta, kad įtrauktų į valstybės investicijų programą sporto komplekso statybą. Tai kaip praeitais metais atlikti techniniai projektai tiek Kupiškyje, tiek Biržuose, o šiemet skirtos lėšos šių kompleksų statybai. Taigi, aš žinau ir norėjau, dėjau visas pastangas, tai noriu pasakyti, mes nekartą dar lankėmės ir su meru pas departamento direktorių ir iš tikrųjų šiais metams jums yra numatyta 411 tūkstančių statybos darbams ir statybos prasidės ir Kupiškis turės baseiną, Biržams statomą sporto kompleksas. Iš 12 pretendentų balsavime dalyvavusių asmenų nuomonė geriausias 2014 metų Kupiškio rajono sporto treneris tapo Modestas Puišė. Šiais metais planuojame mes mūsų klubas išvežti į Lietuvos čempionatą, Lietuvos Latvijos čempionatą ir plus tarptautinis čempionatas, kadangi kultūrizmai 50 metų, atvažiuoja Austrijos, Čekijos, planuojama netgi Rusijos ir Ukrainos, tai žinau, kad jie ten kartu pozuos, bet bandysim kažkaip. Taigi visus kviečiu gegužės 23 Kaune Kristučio kultūros centre ir pamatysit, jei neklystu, mes ruošiam dabar 8 Kupiškio atletus, tarp jų 3-4 merginas ir tikimės gerą rezultatą pačią. Balsavime taip pat nuspręsta, kad 2014 metų geriausių Kupiškio rajono sporto klubų iš 11 pretendavusių tapo sporto klubas Pagardai, prezidentas Valdas Šabrinskas. Klubas įkurtas 2004 metais. Jis ne tik populiarina tinklinį Kupiškio rajone, bet aktyviai įsijungia ir į kitų sporto šakų varžybas. Norėčiau padėkoti, kas dalyvauja mūsų klubo veikloje visų pirma. Tai 10 metų mūsų visų įvertinimas. Ačiū visi. Buvo apdovanota 2014 metų 7 Lietuvos seniūnijų sporto žaidynių pirmojo etapo vykusio Kupiškio rajone nugalėtoje Šimonių seniūnyje. Sportinė taurė buvo įteikta Šimonių seniūnijos seniūnui Žydrūnui Vanagui. Kupiškio rajono kūno kultūros ir sporto centro direktorė Laimutė Šližauskienė padėkojo visiems, kurie prisidėjo organizuojant ir vykdant sporto varžybas bei renginius. Na, tirpalas. Mane kvieskit, mane. Kostingas. Apie kokie čia eksperimentai? Degnės gersi. Degraduoja žmonės. Profesoriu, jūs mano visą šeimininį gyvenimą amputavot. Nepasiteisinu. Tirpalas, klastingas. Tai ne, klastingas. Kviečiame į renginius Kupiškio kultūros centre. Kovo 8 dieną, sekmadienį, 13 val. 15-asis tarptautinis būgnų ir perkusijos festivalis koncertas Mūsų gėlės šiandien jums. Bilieto kaina 5-7-10 eurų, moksleiviams 3. Kovo 13 dieną, penktadienį, 17 val. Cirko trupės Magic Show iš Ukrainos pasirodymai. Bilieto kaina 4-6 eurai, vaikams iki 3 metų nemokamai. Kovo 19 dieną, ketvirtadienį, 18 val. Grupės Ambrozija ir Pauliaus Stalionio koncertas. Bilieto kaina 6-7 eurai. Gražios ateinančios savaitės. Sudie.